atvykom prie Troistiko, kur yra trijų valstybių Lietuvos, Lenkijos ir Rusijos Turkistano sankirta ir matom vaizdelį tokį. Kažkada čia galėjai laisvai apeiti. Nu, situacija nūdienos dabar rodo visai ką kitą. Paklausyk šiandien, ar zvimbė elektrą. Ne, jau ne. Paliesk. Šiek tai. Ne, šičia tai nebus. Nebus. Žiūrėk drąsiai. Gali. Drąsiai, liesk. Tiltą reiks mokėt. Priejom stančiukų tiltas, bet kadangi reikia aukštai lipti ir pinigus mokėt, zlotuskės, o mes jau ten buvom. Tai nusprendėm šį kartą tenais nelimti. Gero kelio. Kadangi keliaujame per žolinį savaitgalį, niekas negalėjo pagalvoti, kad susidursim su tokia problema, kad Gdanske pigiausia nakvynė bus 600 eurų. Ir vietų visiškai nėra, nes tikriausiai čia yra pusė Lenkijos ir nemaža dalis Lietuvos. Tai atvykome į miestelį Kvidzin, kur radome nakvynę. Dar už protingą kainą. Tai tikrai senovinis miestelis su įspūdinga pilim. Tai apsistojame šiandieną jame.
Ir rytoj trauksime į Gdanską, nes bus naktis iš sekmadienio į pirmadienį ir tenais laisvų vietų jau bus pakankamai. Tai šiek tiek neįvertinam truputėlį rūpiučio ir šventinio savaitgalio niuansų. Бурбулинės арбатos imti šaltos. Nie masz jak ja. Wszystkich tu znam, tak czmychę. Ceny złodziejskie, nie wiesz co jest. Ja zasady mam. Numer 2.
тебе на эвакуаторе. Kaip ir kelionės tikslas pasiektas.
bet geriausia, ta boba, jinai neįmanoma pravažiuoti. Tai jau pakvėti tos tą pareigūnę, žinai. Nu. Sako, žiūrėk, mes turim rezervaciją, sako, parodyk. Parodžiau. Ai, parodyk? Sako, tai jūs galite važiuoti. Sako, kaip, o tai sako, kaip važiuoti, sako, mes, ne, sako, atsargiai važiuokit, bet sako, važiuoju, nu, į tą gatvę, pasako, tai susiorientuokit, kaip jums dasigaudžiai. Sako, kelių eismo taisyklės, sako, nebegalioja.